Marija Karpickaja, tarptautiniai mainai Tree Dressing palaikymas. Vienas. Sveiki visi, aš esu Marija ir aš esu iš Vilniaus ir esu, galima sakyti, organizacija Austėjos draugai. Austėjos draugai yra viena pirmųjų organizacijų, kuri dirba su savanoriška veikla Lietuvoje, po su savanoriškos veiklas savanoriška veikla. Bet aš atėjau, ko gero, dėl, būtent dėl šio projekto, 2006 metais Tree Dressingas, su kuriuo aš susipažinau pati Didžiojo Britanijoje. Vat. Ir tai yra kultūrinis projektas, kurio pagrindinė idėja yra jungti bendruomenės ir, nu, galima sakyti taip, mastant globaliau, vienyti Europą per tarpkultūrinį dialogą. Vat, ir taigi šio projekto pagrindinė mintis buvo vėlgi tai tarpkultūriniai mainai, kurie prasidėjo dar 2006 metais Didžiojo Britanijoje. Būtent tenais yra labai dirbama su bendruomenėm, su mažesniais miestais, tarkim, ir su bendravimu tarpusavėje. Ir būtent per kultūrų pažinimą ir per vieną šventę, kuri vadinasi Tree Dressingas, yra susipažįstama su daugelį, tarkim, kultūrų ir tarpusavėje bendrauja žmonės. Ir dėl to mums labai patiko šį idėją ir mes nusprendėm ją įgyvendinti įvairiose Europos Sąjungos šalyse, kadangi buvo būtent mokymai ir renginio metu dalyvavo Europos Sąjungos šalis. Ir būtent tarptautiniai mainai pirmą kartą įvyko Didžiojo Britanijoje, nes anglai labai norėjo mums parodyti, ką jie turi ir iš esmės, kaip kas met organizuojamas yra Tree Dressingas arba medžių šventė, vat, kai yra daromi karnavaliniai kostiumai, kai yra perdirbami įvairiausios irgi šiukšlytės ir padaromas menas. Vat, ir kadangi kaip pirmas dalyvis Alius minėjo apie vieną projektą Rumunijoje, kuriame jisai pats ir dalyvavo, tai buvo būtent, buvo paimta problema apie šiukšlės ir iš kurių galima padaryti meną, ir pačio Rumunijoje yra šiaip globali ta problema su šiukšlėm. Ir Liepos 8 metais projektas toliau pajudėjo į Estiją, kur mes iš tikrųjų ten žodžiu pagrindinė idėja buvo Honsos dienos arba kaip pas mus Joninės. Ir mes irgi, būtent, kadangi tai yra susiję su aplinka, su gamta, tradicinė šventė, tai vat, irgi mes tenais dalyvavom. Ir Lenkijoje buvo sekantis ciklas, tai yra vandens tarša, buvo paimta šita tema, nes tame regione yra labai yra viena upė, kuri per 2 metus jinai tapo labai nešvari ir dėl to jauni žmonės nusprendė, kad reikia susitikti ir kažką padaryti. Ir Liepa, taigi jau labai labai greitai, jau trečiadienį prasidės Tree Dressingas arba medžių šventė Lietuvoj. Ir tai bus vėlgi kultūriniai jaunimo mainai. Ir pagrindinė mūsų idėja, tai kultūra šiandien, kultūra vakar, kultūra šiandien, ir mes per taikomuosius menus. Ir būtent tų mainų 10 dienų metu mes darysime grafitį, velsime vieną veltinį plakatą su Tree Dressingo logotipu, po to darysime keramikos studijas ir bus video stop motion animacija ir visi tie rezultatai, taip sakant, šiandienos, kurie perteikė šiandienos ir vakar meną, tai jie bus pristatyti per Tree Dressing Shoot. Tai yra vakarėlis, kuris vyks Liepos 30 dieną. Galima sakyti jau šį ketvirtadienį. Tai vyks Vilniuje, Dubline ir kavinėje. Tai visus labai labai kviečiam. Ir šiaip tada norėčiau sugrįžti gal prie savo patirties, prie to, ką man davė, nes aš pati buvau to, kai atėjo organizacija, tai iš esmės nieko nežinojau ir buvo labai labai daug galimybių ir man pasiūlė tiesiog važiuoti į savanoriauti į Italiją ir ten buvo labai linksmas gyvenimas ir susipažinau su tokiu dalyku kaip gatvės cirkas ir vėlgi su fotografijom ir su žodžiu daug keliavau ir dėl to, va, tarkim, tapau. Tai va, čia mano draugai visi, nu ne visi, tik tai jų dalis,
kai kurie, vat, daugelis iš jų, nu, kai kurie dėja, kai kurie iš jų yra čionais, bet gerai. Geriau, nu, ta prašau, bet aš labai džiaugiuosi, kad jie mane čia pasikvietė. Ir, žodžiu, dalyvavimas šituose projektuose, jis tikrai būtent suteikė tą tokį jausmą, kad pasaulis yra labai mažas ir pagrindė šiaip yra žmonės, ko gero. Ir kad tu iš esmės labai daug ką gali, tiesiog reikia bendrauti ir šiaip tas keliavimas, tai jisai laužo įvairiausias nuostatas į stereotipus, paminėsiu ir šito žodžius. Ir aišku, kas svarbu, kad šią galimybę visgi suteikia neformalaus švietimo arba neformalaus ugdymo programa Veiklus jaunimas, kurios pagrindinė idėja tai yra mokymasis per patirtį, per praktiką. Ir štai mes vertėjom prie pabaigos ir tiesiog norėjau pasikartoti, kad aš esu iš Austėjos, labai didelį įnašą pačiai organizacijai ir man, ir šiam projektu padarė mano draugai, ir kad taip pat ir būna, kad nukeliauji, pajauti tas visas galimybės, keliauji po Europą ir galo padarai kažką Lietuvoje ir esi labai laimingas, nes turi labai daug žmonių aplink. Ir kad nesustoti, tai ne pabaiga. Sekantis tridresingo projektas vyks jau rugpjūčio mėnesį Italijoje. Ir aišku, labai kviečiam visų prisijungti. Ir čia iš esmės viskas jūsų rankose turėtų būti, turėtų reikšti. Tai va. Ir tiesiog ačiū už dėmesį. Ačiū, ar Marija turime klausimų? Aš Marija turiu tada klausimą. Ar užtenka dalyvaujant tokiuose nepelno projektuose, grįžtant pakankamai daug laiko gauti tik tai moralinį pelną? Nėra tai tik tai moralinis pelnas, tiesą pasakius. Jo. Tai yra daug daugiau negu moralinis pelnas, tu bręsti kaip asmenybė. Kažkiek taip tu uždirbi, tai yra labai mažai, tiesą pasakius. Bet gal, nežinau, svarbiausia, tu daug laisviau žiūri į gyvenimą. Ačiū Marijai ir ačiū dar kartą visiems dalyviams. Ir ačiū jums žiūrovai, kad palaikėte, daug plojate. Šitas renginys tikrai ne pats paskutinis. Rugpjūčio 22 dieną vėl jūsų visų laukiame bare Skliautas. Gero likusio vakaro.